Taip, kad man tapyba tai yra toks džiaugsmas, kurio aš negaliu atsisakyti. Ir jeigu man atimtų tapybą, tai aš nežinau, turbūt labai būtų negerai. Per tapybą aš turėjau labai įdomių susitikimų, plenerų, kelionių. Ir to pasiekoje aš turiu begalybę apie save gerų žmonių. Be pavydo, su džiaugsmu pasikalbančiu su manimi. Tai yra didelis džiaugsmas. Aš visą laiką savo sakiau, kad tik nepamirščiau padėkoti. Taigi aš dėkoju mūsų tautodalininkų sąjungos vadovui, šitiems namams. Čia užėjus visada atrodo, kad savaitėm tada laukia. Labai gera čia. Dėkoju savo sūnums, jų šeimoms. Jie mane skatino, jie man pritarė, parėmė ir visai taip mane labai myli, sakyčiau. Dėkoju savo mokytojams. Juk jie mane atvedė, jie mane mokė, jie mane ugdė ir kritikavo ir džiugino ir pagirdavo, visko buvo. Šiandien matau tik tai vyją iš mokytojų, visi kažkaip visi pasidavė į Žemaitiją, nes ten aibė jų parodų ir sakiau, varykit ant 120, bet matyt bijo, kad nubaus ir turbūt nespėjo. Dėkoju savo dainos draugams. Mes esam tiesiog ir vargę, ir džiaugsme kartu. Šitiek metų mes pažįstame. Dėkoju meno draugams, kurie, su kuriais irgi visada yra apie ką pakalbėti. Dėkoju kurso draugei, dėkoju klasės draugui, kurie yra čia. Dėkoju visiems, kurie šiandien esat su manimi. Ačiū, ačiū labai visi. Ne žvalga, o meno kūrybos įspūdžiai. Taip aš norėčiau pasakyti. Visada pirmieji įspūdžiai būna stipriausi. Labai retai galima apsirikti. O įspūdis įėjus į šitą parodą yra toks, kad iš karto matai, kad susitinki su žmogum, kuris yra poetas, kuris yra lyrikas, kuris nepaprastai myli gamtą ir tą gamtą vaizduoja ne šiaip savo vaizdelis, paskui vaizdelį, bet jai kyla labai daug klausimų, meninių problemų, pavyzdžiui, nuo ko norėjau pradėti, tai yra, kad pirmiausia šita paroda labai tinka prie šio laiko, kada žydi medžiai, pradėjo žydėti medžiai. Bet čia mes matom ne tik žydinčius medžius, gėles, bet vienuose jai labai svarbu tos gėlės gamtoj, tai yra bendras vaizdas su gėlių akcentu. Kituose tų gėlių yra taip daug, va kaip čia greta jūsų, kada vienas žiedas, tai jisai trakus, liaunas, o kai pažiūri į tokį, kada jų yra daug, tų pačių net silpnų, plonai skoteliai, grakščių gėlyčių, bet kai yra didelis laukas, jos taip galingai skamba ir skamba todėl, kad ritmas yra jos darbuose beveik visuose, kuris sustiprina šitą skambėjimą. Ir ritmą jinai kaip tapytoja tikrai neblogai valdo. Ar sakysim, piešia, nu, tapo, bet reiškia ploną liniją yra piešinys, grakštus rezginys augantis, kaip šitam darbe, arba, sakysim, kituose darbuose jau ta linija yra labai graži, tapybiška linija.
Kartais jinai sako, akcentuoja tokias bendras, gražias, spalvinės dėmes, iš kurių susidaro toks bendras vaizdas. Bet jei tos dėmes nėra, jei neieško dekoratyvumo, jai labai svarbu erdvė, pleneras. Ir sakyčiau, kad geriausia jai sekasi tapyti žalsvom, žalsvam, mėlynam, šaltam kolorite. Tarp kitko, tai yra būdinga lyrika. Tokios spalvos. Ir tikrai yra gamtos, ar kaip dabar drįstum jau sakyti, Dievo apdovanota ir spalvos jausmu, ir muzikinio ritmo jutimu, ir kitomis tapytojams labai svarbiomis savybėmis. Taip kad aš tiesiog norėčiau turbūt pasveikinti svarbiausia ir palinkėti, kad ir toliau taip jausmingai, pleneriškai ir spalvingai tapytų. Žalės sodai, žalės sodai.